Kaip jums pavyksta atrasti pusiausvyrą tarp asmeninio gyvenimo ir karjeros? Juk mūsų profesijos atstovams tai tikrai nelengva. O kad aš žinočiau. Bijau, kad nesu geriausias tokios pusiausvyros pavyzdys. Kita vertus, man pavyko užauginti 3 dukras, jos visos jau suaugusios. Padariau viską, kas įmanoma, kad nukreipčiau jas toli nuo muzikos. Labai gerai. Keista girdėti 2 muzikantus sutariant, kad tai gerai. Tik man ne visiškai pasisekė. Viena mano dukra, baigusi vidurinę, pradėjo uždarbiauti. Maniau, taps dailininkė, gera dailininkė. Sykį man paskambino ir tarė. Tėti, pagalvojau, kad užuot 8 valandas per dieną spoksojusi į kompiuterio ekraną, verčiau sėdėsiu prie natų. Būsiu violončelininkė. Tad ji įstojo į karališkąjį šiaurinį muzikos koledžą Mančesteryje. O kita duktė, kuri maniau taps gydytoja po 3 metų medicinos studijų, man paskambino ir pasakė, tėti, man reikia palsėti nuo medicinos. Galvoju grįžti prie smuiko. Dabar jis studijuoja Krokuvos muzikos akademijoje. Na štai, genetika.